būkite pasveikinti visi sulaukę. BetSafe LKL pirmenybių finalų serijų statistikos grafose. Tad tai visgi yra geriausias jo sezonas, nors nėra apskritai situacijos, kurioje apsimokėtų prasižengti polime. Vytenis Lipkevičius su mėtinė prie cepelino, žiūrėjau sakyti. Vytautas Šulskis iš toli, pirmasis jo taiklus tolimas. Atrodo, jog Juve turi šiokį tokį pranašumą prieš varžovus. Martynas Gecevičius, 4 prarasti kamuoliai. Šitą kilimą dar atėjus Juventusas. 25-25. Puikus perdavimas iš tiesų. Jeigu galėtumėm žymėti po pusę į protokolą, čia ta situacija. Komandinės pražangos tik tai, net čia dabar reta klaida. Brajantas Krofordas, steigimas iš viršaus. Tas sugeba Gytis Masiulis išsaugoti kamuolį Panevėžio Lietkabelį. Marius Valinskas laisvas ir 3 taškai. Marius Valinskas. Štai jeigu taškų skirtumas. Krofordas ir toliau 100% taiklumų meta iš žaidimo ir čia 3 taškai. Taip pat jau aktyvesnis ir rezultatyvesnis, o dabar 2 su pražanga, 3 pražanga. Vis Marius Valinskas buvo pastebimiausias Begagičiaus šiame kelinuke. Paulius Valinskas buvo pakankamai solidus. Čepukaitis iš viršaus, 50, bet jie greitai sugeba paleisti iš savo rankų. Čia gražus tolimas perdavimas, be pražangos išmuštas kamuolys, bet Gintautas Matulis laiku ir vienoje. Jo perdavimas Gagičiui, Džordžia Gagičius. O štai dabar ir pražiūrėjo. Ir Martynas Gecevičius. Jis sujudėjo gindamiesi, čia Gagičiaus nemažas nuopelnas. O štai dabar Gytis Masiulis. Ilga taka. Skučas Masiuliui ir Gytis Masiulis deda taškę. 15 taškų, visi 3 taiklus, 3 taškai. Čia dar vėjimas iš viršaus. Įprastai nemeta tokiais atvejais į krepšį pirmaujantį komandą, tačiau čia tik tai minimali tokia kibirkštis, kuri jokį konfliktą tikrai neperaugo.